Sveiki. Šiandien skaitysime eilėraštį Violeta Palčinskaitė Aš esu. Ir skaitysime dar vieną eilėraštį Juozas Erlickas Aš moku augti. Skaitysime sakinius, kurių gale rašomas šauktukas. Kartosime nosinių raidžių rašybą žodžio gale. Dabar pasiklausysime, kaip Violeta Palčinskaitė skaito eilėraštį Aš esu. Violeta Palčinskaitė. Aš esu. Naktį pakeičia dienelę, verksmą pakeičia dainelę, rūdą lapą, žalias lapas, sniego kvapą, šilo kvapas, po žiemos melsvi varpeliai, saulės bėgantis upeliai, po žiemos gėlė pražysta, paukštis lizdą atpažįsta, tam pasaulį iš tiesų, kaip gerai, kad aš esu. Na, išklausėme, kaip poetė Violeta perskaitė Palčinskaitė. Eilėraštį. Aptarkime jį. Kas pakeičia naktį? Kas verksmą, rudą lapą, sniego kvapą, kas nutinka po žiemos. Poetė kalba vaiko vardu, galbūt ir tavo. Gerai įsiskaityk, kurie žodžiai tau brangiausi. Kas ką pakeičia pirmame eilėraščio posme, išvardyk. Džiaugsmingai perskaityk paskutinį kūrinio sakinį. Aplink tave viskas nuolat keičiasi, o kaip tu keitiesi? Na štai paskutinis kūrinio sakinys. Kaip gerai, kad aš esu. Rašomas šio sakinio gale šauktukas. Na, o dabar pakartosime ir surasime eilėraštyje žodžius, kurių gale rašoma nosinė. Naktį, verksmą, rudą, lapą, kvapą, lizdą, iš tiesų. Na va, suradome visus žodelius, kurių gale rašoma nosinė raidė. Kad teisingai parašytum, reikia labai atidžiai klausytis. Ir aišku, reikia mokėti taikyti taisyklę. Tu jau žinai keletą. Kaip parašyti žodžius, kurie atsako į klausimą ką, ko daug. Gerai, o dabar paklausysime dar vieno eilėraščio. Jį skaitys aktorius Petras Venslova. Aš tik jį dabar pamėginsiu kuo greičiau surasti. Juozas Erlickas. Aš moku augti. Kasdien vis augu ir kitų nelaukiu. Pradėjo atsilikti broliai grimai, o dėdės tetos stebisi manim vis. Žiūrėk, toks mažas, o jau moka augti. Turbūt pavydi, nes neauga patys. O kaip išmokau aš, nebeprisimenu. Bėgioju vikriai, lyg devynios katės, ir pats perkuosi bilietą į kiną. Kaip greitai auga, greitos mano kojos, batukai verkia, jų nebepavyja. Taip, nesunku man augt, net pagalvoju, kodėl mama neauga, kai palyja. Na štai, nors klausėme eilėraščio, aptarkime jį. Kuo stebisi dėdės tetos? Koks esu? Ką jau moku, kodėl batukai verkia.
Kas tave labiausiai stebina kūrinyje? Paaiškink šiuos žodžius. Pradėjo atsilikti broliai Grimai. Iš ko vaikas supranta, kad jis moka augti? Ir tau rūpi greitai augti. Kodėl? Na ir dabar pasižiūrėsime, išsiaiškinsime, kodėl kai kurių sakinių gale padėtas daugtaškis. Na štai, daugtaškis. Žiūrėk, toks mažas, o jau moka augti. Ir šauktukas, ir daugtaškis. Daugtaškis yra rašomas tada, kai autorius nepasako visko iki galo, tarsi kažką nutyli, kažkas lieka paslaptyje. Turbūt pavydi, nes neauga patys. Batukai verkia, jų nebepavyja. Štai. Suraskime žodžius šiame eilėraštyje, kurie rašomi su nosine gale. Ar yra tokių žodžių? Į bilietą į kiną. Na, nebepavyja. Ir viskas. Visai nedaug tų žodelių šiame eilėraštyje, kurie rašomi su nosine. O dabar atlikime pratybų užduotis. Štai tekstas, kurio sakinių gale labai daug šauktukų. Pabraukti reikės sakinius, kuriais išreiškiamas mergaitės nustebimas ir liūdesys, ir nuspalvinti skyrybos ženklus sakinių gale. Mano batai, atėjo ruduo, šlapia, su basutėmis negaliu eiti į mokyklą. Aunuosi batus, bus šilta, bet kasgi čia? Koja nelenda. Pažiūrėjo mama ir sako, užaugo tavo koja per vasarą, reikės naujus batus pirkti. Man pasidarė gaila batukų, jie buvo tokie gražūs. O tau, ar gaila batukų, kuriuos tu išaugai? Pagalvokite kartu su draugais, kas rodo, kad ir jūs paaugote. Kiekvienas pabraukite jums tinkantį atsakymą. Ilgesnės kasos, išaugti megztukai, išauktos kelnės, maži batai, knygų lentyna, iš kurios jau patys pasiekėte paimti knygą, perskaitytos knygos, darbai, kurių anksčiau nemokėjote, parašyti rašinėliai. Parašykite rašinėlį, kiek mes paaugome. Išleiskite klasėje sienlaikraštį ar knygą. Rašant jums gali padėti šie klausimai. Kaip pasikeitė mūsų išorė? Kaip pasikeitė mūsų norai, svajonės, žaidimai? Ką nauja išmokome, sužinojome? Ir pakartok štai šių raidelių ir žodelių rašyba. Sėkmės!